Bet Safe LKL trečiosios savaitės gražiausių epizodų penketuką pradeda rugsėjo mėnesio MVP Ignas Vaitkus, kurio prienų senukai nebesugaudo. Dar viena rezultatyvi. Šiaulių komandos ataka, Vaitkus skrydis ir galingas dėjimas iš viršaus dviem rankom. Ketvirtoji vieta. Legendinėje Kauno sporto halėje Nikita Balašovas išrašo bloką už jį aukštesniam Laurynui Biručiui. Neįkainojamos pamokos Žalgirio talentui. Trečioje vietoje karaliauja Juventus puolėjas Martinas Gebenas, kuris krauna kamuolį krepšį taip, lyg šalia nieko nebūtų. Charakterį demonstruoja uteniškiai. Antroji vieta. Kiekviename šio sezono mače į krepšį kalantis Gerajus Grantas šį kartą be gailesčio susitvarko su Dzūkijos gynyba ir patikrina Alytaus lankų tvirtumą. Koks piktas yra Urlepas. Vėlgi, nenorėjo Slovėnas keis krepšį. Nėra iš ko rinktis. Tai bus klaida. Nėra iš ko rinktis. Faktas, minutės patraukėlė. Pirmoji vieta. Pieno žvaigždžių legionierius reikalus sprendžia gatvės krepšinio stiliumi. Watsas, kaip įspūdingai įveikė varžovų gynybos užkardas ir galutinis kelnio rezultatas 62-65.